kaip čia gražiau pasakius, sakykime, toks neapykantos, visuotinės neapykantos kurstimas, provokavimas ir panašus dalykai. Tai čia, sakykime, turbūt ypatingai išsiskiria vienas iš dabar jau buvusio Vilniaus mero patarėjų Karolis Žukauskas, kuris sudarinėja sąrašus, kad į tuos žiniasklaidos kanalus galima vaikščioti vieniem kitiem žmonėm, į kitus negalima vaikščioti. Mūsų kanalo suspendavimas tam tikrą prasme ir kampanija prieš šį kanalas patyrė daug kibernetinių atakų ir netgi kanalo, sakykime, veidų, įvardinkim jos taip, asmeninės paskyros irgi patyrė kibernetinių atakų ir mano Facebook'o paskyra ne vieną kartą buvo. Toks įdomus pranešimas išlenda, jūsų paskyra blokuota, nes mes pastebėjom pašalinių žmonių veiklą. Tai iš kitos pusės, ačiū Dievui, Facebook'as užblokavo, tu pasikeiti slaptažodžius, viskas tvarkoja, bet tai reiškia, kad nu, kažkam niešti nagai, niešti rankos. Na ir sakykim, tas garsus įvykis, kuris čia buvo, iš tikrųjų, plačiai nuskambėjo visuomenėje, tai susidorojimas, aš kito žodžio nerandu, su Vilniaus universiteto docente Jolanta Mažylė. Ir kas organizavo jį? Organizavo LRT generalinė direktorė, kuri dabar dalyvauja konkurse, bus balsavimas, ar jinai liks tam poste, ar ne, bet jinai spjauna į viską, nes kažkokios stalinistinės pažiūros, stalinistinis mentalitetas jai liepia susidoroti su žmogum, kuris masto kitaip negu jį. Tai iš tikrųjų dar kartą, mėly kolegos, labai dėkoju, kad mes šiandien esam visi trys skirtingų YouTube kanalo atstovai ir ar jūs jaučia tą spaudimą, jūsų kanalai jaučia tą spaudimą ir ką jūs manot, sakykime, apie iš tikrųjų apie tą tokį, ar jūs irgi mato tą neapykantos ir kurstimą ir provokavimą iš tam tikrų asmenų. Nu, po to jau paliesim užsigardžiavimui valstybės kurėjo vizitą į Seimą, bet čia palikim tą pabaigai. Na, kalbant, kaip sakiau, apie asmeninius dalykus, pavyzdžiui, buvo ištrinta mano Instagram paskyra, aš net vieną dieną ateini, viskas jūsų paskyros nebėra. Na, o kalbant apie atakas, jos visą laiką buvo ir tai tik tai rodo, kad, na, aš kaip sakau, jeigu tau spjaudo į nugarą, tai vadinasi, tu eini prieš akiją. Na, jeigu tu kažkur ten eitum gale, tai niekas tavęs nepamatytų, bet jeigu tu eini pirmiau, tai tada, na, ką jie gali padaryti, jie gali tik tai spjaudytis. Tai rodo, kad jie, na, sakykime, ta stovykla, ta valdančiųjų, jų įtakotojai arba tie, kurie jaučia, kad mes esame konkurentai, kiti internetiniai kanalai, jie matyt, na, nemoka garbingai savo idėjomis, savo laidų turinių konkuruoti, jau jie nesugeba ir tada jie pradeda konkuruoti štai tokiais, na, kaip aš sakau, negarbingais metodais ir kai vyksta tokia kova be taisyklių, kad mums galima viskas, mes turime stogą, už mūsų yra valdantieji, už mūsų yra tam tikros teisėsaugos arba institucijos arba tam tikros ministerijos ir čia mums viskas leidžiama, o jums yra niekas neleidžiama, jūs turite laikytis visų taisyklių, o mums taisyklių jokių laikytis nereikia. O tie sąrašai, žinot, aš galiu pasakyti, kad jie visą laiką buvo. Jau prieš metus, pavyzdžiui, irgi tenai vienas tas... Bet jie skelbiami nebuvo. Jie buvo skelbiami, buvo laida, buvo net ką reikia, na, nepasakė žodžio sušaudyti, bet buvo pasakyta, kad patys žinot, ką reikėtų su jais padaryti. Ir tai nėra naujiena. Žinokit, šita, jeigu jūs paimtumėt chronologiją nuo nepriklausomybės pradžios, tai amžinatilsi Vidmantė Jasiukaitytė yra tikrai mums ne vieną interviu davusi ir pati rašiusi apie tai, kokias neapykantos pliūpsnius jie patirdavo, nes, na, jeigu jie išdryso, pavyzdžiui, ten balsuoti kitaip arba pakritikuoti tuometinį aukščiausią tarybos pirmininką Vytautą Landsbergį. Jau tada jisai turėjo tą vadinamąją ten tų savo radikalų gvardiją, kuris stovėdavo prie aukščiausiosios tarybos. Ir kai aukščiausios tarybos nariai eidavo į aukščiausią tarybą, tai ten ir kumščius paleisdavo, ir spjaudydavo, ir stumdydavo. Taip, ką tik tai ten nedarydavo. Dar daugiau, aš, kai dirbau vienam dienraštyje 2000 metais, paėmiau interviu iš dar tuometinių aukščiausios tarybos gynėjų, ir jie atvirai buvo įvardinę, buvo tada Lietuvoje didelis skandalas, jie pirmą kartą atvirai įvardino, kad jie turėjo sudarę 200 tų politinių oponentų sąrašą, ką jiems reikia nušauti.
Ir jie net kelias pavardės įvardijo ir tada tikrai buvo labai didelis skandalas, kadangi vienas iš tų, kuri sąrašo sudaryto ir man, kuris davė interviu, reiškia, buvo vieno aukšto prokuroro brolis. Tai, na, skandalas tikrai buvo labai didelis. Tai tie sąrašai buvo. Pasakoju apie tos sąrašus ir man ir tam buvę tenai tie, dabar jo merai yra, bet anksčiau vykdomųjų komitetų pirmininkai, kai jiems praėjus 20 metų buvę irgi tenai tie savanoriai, nes man kur davė interviu, tai irgi buvo savanoriai, tai buvo publikuota, galit pažiūrėti net kas archyvose Lietuvos Aide, tikrai Mažvydo bibliotekoje dar tie laikraščiai turėtų būti išlikę, ką turėjau nušaut, kaip buvo daromi ten tie sąrašai. Tai va, buvę ten vykdomųjų tų teismų, vykdomųjų komitetų pirmininkai, kurie irgi pasakojo, kurie po daug metų, jau po 20 metų susitikė su savanoriais, irgi pasakojo, va, ar jūs žinot, va, jūs turėjot būti nušauti, kaip kas, na, tai tie sąrašai, tas radikalizmas, jisai buvo, žinokit, nuo nepriklausomybės pradžios. Jūs prie to prisiminkit tokį dalyką, kad net buvo pasikėsinimas į tuometinį, į Algirdą Brazauską. Kai buvo Šiauliuose, tenai sprogmo padėtas. Ir įvyko, žmonės nenukentėjo tik tai, irgi ėmėjau interviu iš dabar jau amžinatilsi Vladimiro Berezovo, tik tai jo atsiktinumo dėka. Jisai sako, mes atvažiavom tenai, ten buvo toksai, tam tokiam parke, ten tas susitikimas, koks ten Nevingio, koks ten tas parkas yra Šiauliuose. Yra vasaros estradai. Vasaros estradai, taip. Ir ten sako, ant pakilos padėtas, na, kėdės ten jau svečiams. O žmonės sako, toli. Ir aš tada sako, žinai, kažkaip sako, man toksai kilo ir stalas padėtas, ir kėdės. Ir aš taip sako, tiesiog galvoju, kaip aš dabar mes bendrausim per tokį atstumą su tai žmonėm. Ir aš tiesiog sako, paėmiau tą kėdę ir nusinešiu, arčiu prie žmonių pasistačiau. Ir kiti paėmė kėdės ir nusinešė ir pasistatė. Ir įsivaizduokit, jie pradeda kalbėti ir bumt. Ten, kur buvo kėdės pastatytas. Ten, kur buvo kėdės ant scenos po stalu buvo sprogmuo. Tai jūs įsivaizduojate, tai ten kiek turėjo būti aukų. Tai šitie radikalai, jie yra radikalai ir ta linija tęsiasi nuo nepriklausomybės pradžios. Ir aš žinokit, medininkų byloje tenai skaitydama versijas, kaip buvo pirminis tyrimas, atradau medžiagą, kas sprogdino, ten viskas buvo surašyta. Ten buvo, kad net, nes buvo viena iš versijų, kad galbūt medininkuose žudė tie, kurie susprogdino tenai, sprogdino Šiauliuose. Ir ten visa medžiaga sudėta. Tai vadinasi, žiūrėkit, prokuratūra turėjo, prokuratūra žinojo, bet ta visa byla, jinai buvo padėta į stalčių. Ir va tas va toksai užsimerkimas tų radikalų, nepatraukimas atsakomybė, reiškia užsimerkimas į tai, ką jie daro nepriklausomybės pradžioj, na ir privedė prie tos situacijos, ką mes turim. Sąrašai kartojasi, jie niekur nedingo, ta pati partija valdžioj, jeigu tik tai yra kritika tos partijos atžvilgių, toj sąrašai, tai dar tik tai va, reikia palaukti, kada prasidės Nedaug dieve. Šiek tiek kita tema, aišku, galima atskiro pokalbio reikia, prisiminkim tą patį bražuolės tiltelio sprogdinimą. Bet tai yra šitų valdančiųjų valdymo stiliaus tai metodai. Tokie. Taip. Jo, tai ką Artūras pasakys? Aš iš tikrųjų dar vienas labai, sakysim, prie to pačio, reiškia, prie tų sąrašų. Visą laiką bandavo manipuliuoti žmonių nuomonę ir surašyti, reiškia, žmonės, kurie neturi nieko bendro ten, sakysim, su kažkokiam kriminiam organizacijom, bandyti įrašyti juos prie kažkokių, sakysim, taip, žmonių, kurie realiai tenais pasisako už Kremliaus politiką. Ir visus sumeta į vieną vietą, taip, ir tipo mes tam katile jūs vis tiek ištepliosim. Aš kažkada ten vienam tokiam, reiškia, aktyvistui sakau, o kodėl tu mane, reiškia, dabar vandenį ir bandai čia išsiųsti į Rusiją, jeigu tu pas mane nerasi niekur, o jeigu būtumėt radę, jeigu būtumėt citavę milijoną kartų, kad aš, pavyzdžiui, pasisakau ten už Putiną ir remiu, reiškia, jo agresiją prieš Ukrainą. Mes priešingai, Lietuvos šeimų sąjūdis vieni pirmųjų, ta prasme, patys pirmieji 24 dieną vasario, dėjom pareiškimą smerkinti visus šitos karinius veiksmus ir dar pasakėm tame tarpe, kad nesinaudokit ir nepanipuliuokit žmonių nuomonę, kaltindami kažką nebūtais dalykais.
Bet tas triukas viešųjų ryšių, juodųjų viešųjų ryšių, kuris vadinasi supuvusios silkės metodas, taip. Tai yra bandyti apdergti žmogų, o jeigu jis nusiplaus vis tiek smirdės, tai jis yra naudojamas pastoviai. Jie bando visą laiką sumesti krūvą, čia reiškia Kestutis, čia ir Giedrė Gorienė, čia ir Janutinė, ir Orlauskas, ir kokį nors Paleckį pripaišo. Aš su to Paleckiu nepažįstamas, aš matęs jį tik tai va taip per ekraną ir skaitęs apie jį ir nežinau, kas jisai, kur jisai, už ką jis ten nuteistas, neįsigilinęs į jo bylą, bet bando susieti, tipo, nu va tas ten šnipinėjo, tai ir jie visi čia yra šnipai. Čia yra tiesiog manipuliavimas žmonių nuomonė, antra vertus, atkreipkite dėmesį, tas pats Žukauskas visus sąrašus to sudarinėjo darbo metu. Be abejo. Tai yra dirbdamas, gaudamas atlyginimą iš Vilniaus savivaldybės, jisai ieško priešų, tiksliau gamina priešus, manipuliuodamas visuomenės nuomonę. Yra toksai dar vienas triukas, reiškia surasti išorės priešą ir visus, kurie prieštarauja tau kaip politiniai oponentai, sakyti, kad jie visi susieja susidėję su tuo išorės priešu. Tai yra senas triukas, konservatoriai visą gyvenimą jį naudoja ir biški kas yra tų kremlinis. Nors realiai niekada jie nesugeba atsakyti vieną klausimą. O kaip ten tas Juknevičienės brolis su KGB generolais dirbantis geležinkeliuose? O kaip Kubiliaus sūnus dirbo su energetiniais projektais Baltarusijoje? Kaip tas pats Kubilius pasirašė sutartį su Batka dėl bendradarbiavimo atominėje energetikoje? Jis tengi su dviračiu važinėjo. Taip, su dviračiu nuvažiavo ir pasirašė. Taip, kaip konservatoriai interravo užsiminėjo visą elektrą tiekę per konservatorių išdininko įmonę. Ir čia galima to pavyzdžių dėti ir dėti ir dėti, kaip jie bendradarbiauja su ta Rusija. Tas pats Kreivys perka prekes iš Baltarusijos, iš Rusijos. Ir po šiai dienai jisai tą daro. Ir čia tipo šito nemato, bet ant tavęs šapelio, kurio nėra, jie didina ima padidinamą į stiklą ir sako, va čia galėjo būti šapelis ir panašiai. Antra vertus, aš jau pasakiau, ta prasme, politologas Švarplys pasakė labai aiškiai, tai yra smogikai, tai yra konkretus smogikai. Vat kaip Giedrė pasakė, jie buvo nuo pat pradžios organizuota kompanija, kuri, kas gali paneigti už atlygį, neidavo susidoroti ir bandyti psichologiškai paveikti politinius oponentus. Tiesiog įbauginti žmonės, balsuoti kitaip, galvoti kitaip, tam, kad pasiekti savo politinių tikslų. Nevengta ir vat, kaip, reiškia, konkrečių smurto atveju bandyta sprogdinti ant scenos, prisiminkim dar ir Jūro Abramavičius atveju. Taip, Jūras Abramavičius. Prisiminkim ir tos įvykius, kaip Pakaunė išėjo į miškus, taip. Reiškia, šitie, teko man kalbėti su tai žmonėm, ten irgi iš tų vadų visa krova neiškiom labai aplinkybėm prarado gyvybės, kas iškrito pro balkoną, kas netyčia susisprogdino, kas nusišovė, kas šiaip su kostiumais, dviese išlaukė žvejoti ir paskendo su kostiumais. Nu, tokia naujas būdas. Puoštis gal mėgo žmonės. Jo, pasipuošę su kaklaraiščiais, jo, žvejotojo. Ir čia, kai pradedi matyti, kad visa šita sistema atidirbta nuo pračių, tik tai pasikeitė jų amžius. Iškia, dalis tų mėgstųjų berečių, kaip sakyti, išmirė, atsirado nauja karta, atsirado anukėlis, kuris turi visą šaiką sekėjų, smogikų, kurie pavadinti į tą kotukais. Būtent. Jie taip pavadinti. Bet realiai mesgi žinom, kad visi jie praktiškai vienokiu ar kitokiu būdu gauna pinigus iš arba tiesiogiai iš šitos partijos, arba per kitas partijas, arba iš savivaldybių. Aš priminsiu tiesiog visiems, kad tas pats Šuraivas virš 10 tūkstančių eurų seniai yra gavęs iš Šimašiaus. Jis jiem darė filmukus. Nu, ne taip Šimašiaus apmokėjo. Jo. Ir ten tų atvejų yra daugiau, čia tik paviešinti.
O dar yra pinigų gauta iš įmonių įvairiausių ir jiemsgi mokėjo ar už filmukus giriančių Šimašių, ar už susidorojimą su kitaip mąstančiais politiniais oponentais. Ir tie nešvarūs žaidimai, jie visada buvo. Tik žmonės realiai galvojo, kad čia matai, kažkoks pilietiškas žmogus uždyka, sugalvojęs, kad va, ta nie blogiečiai, atėjo ir pasakė savo pilietinę poziciją. Pasirodo, ta pilietinė pozicija yra labai aiškiai apmokėta, labai aiškiai kryptis pasakyta, ant ko spjaudyt, ant ko nespjaudyt. Ir čia mes, realiai susiduriam normalus, paprasti žmonės, galvojantis, kad galima žaisti politikui pagal taisyklės, susiduriam su kovom be taisyklių. Vyksta karas prieš normalius valstybės piliečius. Tiesioginė prasme. Karas.